Labas. Tai sveikinuosi su jumis naujam vlogė. Neatsimenu po kiek laiko, turbūt po daugiau negu pusės metų. Kaip matot, mūsų šeima papildė naujas narys šeimos, dukrytė Gabija. Gimė prieš truputį daugiau negu savaitę. Jau esam sugrįžę namo, apsipratę ir leidžiam dienas namuose. Tai šiandien yra gruodžio 2 diena, labai laukiam, kada prasidės adventas, ateis gruodis ir galėsim puoštis savo naujus namus, kurių įsirengimą rodėm prieš tai buvusiuose vloguose ir taip ir neparodėm, kaip galutinai įsirengėm, tai šitam vlogė tikrai pamatysit. O dabar išėjom į lauką pabūti, labai geras oras ir stengiamės su vaikais, nors ir tikrai sudėtinga yra su 2 vaikais išsiruošti į lauką, ypatingai žiemą, kai reikia dėti visus kombius, visus žieminius batus, bet stengiamės kiekvieną dieną arba jeigu nesigauna, bent jau kas antrą, išeiti pirmoji dienos pusėje pasidžiaugti grynu oru. Tai va, tai džiaugiamės, kol Gabija miega, tada keliausim namo ir vakare, turbūt po Jogailos pietų miego jau po truputį pradėsim ruoštis kalėdom ir puoštis namus. Tai būtinai parodysiu ir jums.
pertraukėlę, nes kažkas atsikėlė. Tai einam pavalgyti su Gabija ir pratęsim toliau. O šitie žiūrėk, kiek gaila, kaip sutampa. Su tavo dovaniniu popieriu. Kažkas nenorėjo. Apinioja Andrius savo dovaniniu popieriu. tą pačią. Dabar liko sukabinti žaisliukus ir bus dan. Viskas. Šitus žaisliukus šiemet pirkau. Tai... Oi. Šitie iš Maximos buvo. Galit pasižiūrėti, dar tikrai rasit. Tokie saldainiukai ir tokie. O čia iš Pepko. Mama padovanojo su balionų vienas ir su mašinyte. Ir dar turim iš senesnių metų aukso spalvos. Pasėdėžiu. Tai tuoj suderinsim ir pakabinsim viską. Paskutiniai žaisliukai keliauja ant eglutės. Šitą žaisliukus praeitais metais gaminom iš ore džiūstančio molio. Tai išsaugojom kelias, šiaip visus gaminam artimiesiam dovanų. Ir dar vienas, ne? Taip. Ir tai parodysim, kaip gavosi eglutė. Pasipašėm savo eglutę. Nėra tikrai pati didžiausia, bet šiaip džiaugiamės, nes visai nesudarys sunkumų judėti. Neužims labai daug vietos. Taip papuošėm visokiausiais žaisliukais. Iš tikrųjų net ir daugiau, sakyčiau, nereikia pirkti, nebent kažką pasigaminsim, turėsim gal. Kažką sugalvosim. Dar turėjau va tokią puokštę. Gavau gavus gimus Gabijai, tai išsisaugojau irgi labai gražiai dera. Ir va čia va buvau padekoravus, tai tik nerodžiau, turim tokius vanikštukus. Ir čia pirkau Sinsėjui tą girlendą ir atskirai namelių šviečiančią girlendą. Ir čia atsirado kalėdinės dar pagalvėlės. Tai va, tai jau kaip pasidekoravom svetainę. Liko dar kelios detalės dekoro, tai kažką pas Jogailą, manau, pasidarysim. Ir langus dar pasipuošim. Tai va, jau šiandien tikrai nieko nebedekoruosim, nes užteko ir mums, ir Jogailai. Negaliu pasakyti, kad jam čia buvo labai smagus užsiėmimas, daugiau jisai viską teršia ir visur nešiojo, kur nereikia. Paskui va, jau tik kai žaisliukus kabinom, tai jam buvo įdomu. Tai šiandienai tikrai pakaks puošimo, kitą dieną, kitą savaitę dar pasipuošim, kas yra likę. O Jogaila čia taip ramiai sėdi, tai modeliną aš jam daviau. Ir su peiliu pastaruoju metu labai mėgsta pjaustyti. Tai aš jam taip padarau tokią va, kaip dešrytę ir tada jam patinka labai pjaustyti. Tai va, viena jum idėja užsiėmimo su vaikais. Tai šiandien sakau labanakt ir pasimatysim kitą dieną.
Tai labas, jau vakaras iš tikrųjų, net ne rytas. Jogaila išvažiavo su Andrium pas senelius į Trakus. Labai faina iš tikrųjų turėti senelius čia pat ir vienus ir kitus, tai kelis kartus per savaitę. Vieną kartą pas vienus, vieną kartą pas kitus jis važiuoja praleisti visą vakarą ir tada mes vakare pasiemam. Tai tikrai ir mums labai gera pagalba ir labai gera, kad tos ryšys kuriasi nuo vaikystės su seneliais, jisai žino, kad juos turi, kad jie yra ir leidžia su jais laiką ir visada laukia, kada keliaus pas senelius. Tai išvažiavo Andrius su Jogaila pas senelius, o aš tą progą noriu pasidaryti kelis darbus, kurių negaliu su Jogaila pasidaryti. Tai praeitą savaitę dariausi žaislų rotaciją, visus žaislus patraukiau ir palikau tik tai susijusius su ūkio tematika. Iš tikrųjų, pirmą kartą ant tiek griežtai padariau, bet pamačiau, kad jau per daug, jam visokių skirtingų yra žaislų. Nors ir rotuodavau prieš tai, bet tiesiog skirtingų temų, skirtingų užsiėmimų. Pastebėjau, kad jisai labai domisi dabar jau ūkio gyvūnais, tai tą progą ir patraukiau visus žaislus ir palikau kas ūkio tematika, lygiai taip pat ir su knygutėm, kad galėtume daugiau pakalbėti apie tai, daugiau įsigilinti į tą temą. Ir Vinted dar užsakiau kelis žaislus, kurie man į tą temą tiko, tai irgi papildžiau. Tai kai dariau tau rotaciją žaislų, viską, kas buvo ne į temą, tiesiog sudėjau viską į maišus ir uždariau sandėliuke. Ten yra ir pavienių tokių palaidų, padrikų, mažų detalių, ten kaladėlių ir panašiai. Tai man jas visas reikia išsirūšiuoti ir susidėti į tas vietas, kur aš slepiu žaislus nuo Jogailos, kuriais tuo metu jisai nežaidžia. Šitą dalyką labai sudėtinga yra padaryti su Jogaila, nes jeigu tik paimčiau, tai iš karto jam viską reiktų ir su visko jisai norėtų vėl žaisti. Tai ta proga, kad jo nėra, susirūšiuosiu, kaip tik dabar Gabija miega, tai nusinešiu ją į jo kambarį ir ten susitvarkysiu. Ir radau vieną girliandą, kurią irgi noriu papuošti Jogailos kambarį, nes ten labai daug kalėdiškai kažko nepuošiau ir man trūksta šiek tiek šviesos, nes nori didelės degti, labiau man patinka jaukus apšvietimas, tai irgi užsidėsiu tą girliandą greičiausiai ant jo lovytės. Nežinau, pasižiūrėsim. Bet prieš tai pasimėgausiu šitą ramę minutėlę, kai nėra Jogailos, kai Gabija miega. Atsigersiu kavos ir keliausim pas jį į kambarį tvarkytis. Tai radau tokią girliandą, jinai yra su vielute ir su baterijom. Tai galvoju, aplink Jogailos lovą kaip nors apvyniosiu, arba čia. Žodžiu, pabandom kažkaip padaryti. Ir jisai, kai grįš šiandien, pamatys, tikiuosi apsidžiaugs. Jogaila grįž namo, pamatys savo lovytę kitokią. Dabar tik labai tikiuosi, kad Jogaila nelys prie jų ir kad jos galės čia pabūti, o nesinorės jam jų lupti. Čia palikau praėjimą jam. Išimam tos stipinus, tai naktį, kai einame atidedam. Dienos metu išimam, kad jis galėtų laisvai judėti. Labai fainai. Susirišavau visus žaislus, dalis yra sandėliuke. Čia sudėjau viską, kas yra su mašinytėm susiję.
Ir tokius dar pavienius. Ten yra obaliukas. Čia mašinytė. Tai viską susidėjau ir dabar bus patogiau rotuoti. Ką palikau, tai čia yra ūkio gyvūnų, kaip sakiau, visokios knygutės su ūkio tematika. Paliksiu dar kelias, kurios jam patiko muzikinės, nes ūkio tematika. Tada čia palikau tokį. Čia jis mėgsta šitus kaišiot. Čia kiaušiniai iš temų. Pridėsiu nuorodą, ką turiu, ką užsakinėjau naujo ar analogiško, paliksiu nuorodas. Tada čia turim 2 dėlionės. Tai daržovės ir va tokia ūkio tematika. Jos guli dažniausiai čia. Tada va čia turim tokį ūkio žaidimą. Aš jam duodu vis po vieną detalę. Paklausiu, kas čia yra ir prašau padėti. Tai va visus pasiemu ir po vieną mes dėliojam. Čia yra Lego visa dėžė. Čia magnetinė lenta. Irgi šiaip turiu daug tų visokių detalių, bet nenoriu, kad būtų perkrauta. Tai va pasistato. Ir čia va yra karvė, asilas, kiaulė, 2 žmogeliukai ir traktorius. Tai va, kad jam dėliot avelės nėra tik kūno, tai patrauksiu, tai irgi taip guli. Ir tada paskutinis dalykas. Tai va čia yra visas lagaminas, pilnas ūkio gyvūnų. Ir viskas. Ir dar turiu lipdukus, kuriuos jam ištraukiu karts nuo karto. Tokie. Galima gyvūnų veidukus klijuoti. Pridėsiu irgi nuorodą, iš temų užsakinėjau šitus, tai bus video aprašyme visos nuorodos. Viskas sutvarkiau. Andrius išvažiavo pasiimti jo gailą. O mes keliaujam irgi su Gabija ruoštis miegot. Tai labanaktis ir iki rytojaus. Labas rytas. Šiandien Andrius atsikėlė ir sako, norėjau iškepti tavo kefyro blinelių, bet niekur nerandu recepto, norėjau slapta, visur ieškojau, niekur neradau. Tai gavau kepti kefyro blinelius ir sakė, padaryk reelsą, kad galėčiau vėliau kitą kartą žinoti kur ir surasti. Tai va, tai darau ir pasidalinsiu aprašyme ir padėsiu nuorodą į reelsą. Kol Gaila miega pietų ir Gabija ramiai guli, tai kiekvieną kartą naudojusi progą ir siuvinėjau lankelius. Juos pardavinėjau Etsy ir dažniausiai jie iškeliauja nuotakom skirtingas šalis. Tai šiaip gan ilgas procesas, apie 1,5 valandos man užtrunka, nes tiesiog yra pagrindas lankelį. Va kiekvieną karoliuką atskirai reikia prisiūti siūlą ir tada gaunasi toks nuotakos lankelis. Šiaip jau ilgą laiką prekiauju Etsy, pagrinde šitie lankeliai ir perkami yra jame. Tai labai mėgstu pažiūrėti, kur iškeliauja. Ir šį kartą šitas lankelis iškeliauja į Austriją,
Badgastein, nežinau, kaip tarėsi, atsiprašau, jeigu neteisingai. Tai labai labai fainas, gražus kalnų miestas ir iškeliauja į kalnus pas nuotaką baltas lankelis. Tai va, tai supakuosiu ir rytoj iškeliaus pas nuotaką. Dar viena naktinė pamaina iš darbo kambario. Tai turiu padaryti 2 tokius perinukus mergaitėm. Užbaigiau abudu. Vienas užrašo Estela, kitas Milana. Tai dabar ištrauksiu dėžutes, atsispausinsiu lipdukus ir supakuosiu kaip dovanas. Iškeliaus. Viską supakavau siuntą ir kelias dar kitas prieš tai buvusias siuntas. Sėdu dabar dar pamontuoti šitą vlogą, kad nenusikeltų labai ir keliausiu ilsėtis, nes dabar 9:30, tai va dar pusvalandį kokį pamontuosiu ir keliausiu miegoti. Nes su naujagimiu vis tiek naktis nenuspėjamos, tai geriau truputį anksčiau nueiti ir tikėtis, kad gerai išsimiegosi. Tai iki rytojaus. Ne per daugiausiai čia tų lipdukų gavosi, bet sunaudojau. Kažkaip galvojau, kad pakuotėje daugiau yra, bet 4 lapeliai, tai vat visi susilipdė ant vieno lango. Na nieko, geriau negu nieko. Prisirengiam kaip eskimai, keliaujam pas mus, kasdienybę, nešvarus veidrodžiai su vaikais. Pas mus lentveria eglutės įžiebimas, tai keliaujam su vaikais. Šalta, -5, tai prirengiam. Jogailą uždėjau savo megztą megztinį Vilnos. Labai didžiuojasi šito projektu, nes nesenai tik pradėjau megzti ir čia mano antras gyvenime megztinis. Bet labai gražus jo dizainas ir labai faina turėti dabar tokį kokybišką gerą daiktą ir šiltą. Tai va, tai laukiu Andrius nuėjo išvesti Pepę ir keliausim visi į eglutės įžiebimą. Sveikinuosi su jumis jau kitą dieną, nes vakar labai vėlai grįžom iš eglutės įžiebimo, bet labai smagiai praleidom laiką. Iš tikrųjų galvojom neit, labai šalta rodė, kad laukia, bet išsirašėm, prisivertėm ir nepasigailėjom. Taip jau yra su vaikais, kad dažnai turi lipti per save ir daryti, ko nesinori, kas tingisi, bet vėliau nepasigaili. Tai va, tai viskas. Tai iš tikrųjų pasirodžiau čia, kad atsisveikinti. Baigiu šitą pirmą vlogmas dalį.
Planuojam daryti 4, bet žiūrėsim, kaip su vaikais ir su darbais pavyks. Tai jeigu iki čia pažiūrėjot, palaikinkit, pakomentuokit, labai tikiuosi, kad jums buvo įdomu. O kitoj vlogmas dalyje planuojam padaryti namų turą ir parodyti jau, kaip įsirengiam viską, nes tikrai tikiu, kad smalsu, juolab, kad rodėm visą savo buto remonto procesą. Tai va, tai iki kitų kartų, pasimatysim kitą savaitę antroj vlogmas daly, o dabar linkiu jums gero savaitgalio ir gražaus advento laiko.